nepatiko pora žodžių noris pasakyti, kaip jau Lina, puikus seminaras. Manau, kad kiekvienas čia atėjęs pasims tai, ką sugebės pasimti. Gal nepatiko šis dalykas, bet man patiko, galėtų būti Kaune dažniau. Visada labai laukia susitikimo su Jevgenijum ir gyvą aš jį mačiau šiandien antrą kartą, internete daugybę kartų, bet šiandien buvo turbūt pats stipriausias energetiškai. Aš labai labai patenkinta. Nu, ko taip šauniai, o jūs dabar susitikimas buvo? Ne! Labai fainai, pirmą kartą pamačiau gyvą Jevgenijų ir irgi labai norėtume, kad būtų dažniau Kaune. Ir labai labai patiko. Ir kokias emocijas pas jūs? Visada tik tai teigiamos ir labai teigiamos. Visada jaučiuosi labai pasikrovus ir manau, kad mano vyras, kaip aš grįšiu namo, tikrai gaus tą norimą rezultatą. Nu, tikrai pajūsta, ne to? Ne. Pamatęs mane, tikrai supras, kodėl aš buvau išėjęs. Nu, va, kiek šypsinu, super. Merginos, rekomenduojat dar kitiems ateiti, dalyvauti, būti? Dar norėčiau trumpą repliką, galima. Visada. Kažkada Jevgenijus yra pasakęs, kad jis nėra tik motivuotojas. Iš tikrųjų, gerų motivuotojų seminaruose teko būti ne tik Lietuvoje, Londone, kitose šalyse, bet po seminaro jauties euforijoje, po 2-3 dienų vis tiek sklenta žemyn. Tai Jevgenijaus mokymai iš tikrųjų turi ilgalaikį poveikį. Nu, tai nėra tos dienos pirmos. Tai čia pliusas. Čia labai labai didelis pliusas. Ačiū, merginas, kad atėjot, kviečiam ir kitus. Ir ką, tai paleidžiam.